Mano pamokslas jis vadinasi Dievo artumas, mitas ar biblijinė realybė. Apie galimybę patirti Dievo artumą yra labai skirtingos nuomonės. Vieni krikščionės kalba, jog tai yra tuščių jausmų vaikymasis ir kad kiekvienas krikščionis turi gyventi tikėjimu į Dievą. Kiti sako, jog tikėjimas į Dievą leidžia pergyventi patį Dievą, šlovinantį galima jį sutikti. Netikintiems tai apskritai tokios kalbos gali atrodyti labai kvailos. Kai kurie krikščionis gerus jausmus tapatina su Dievo artumu. Ir vargas, jei tie jausmai pasikeičia, dingsta tikėjimas, dingsta Dievas iš jų gyvenimo. Bet krikščionis visada turi atsakymą ieškoti Biblijoje ir tik Biblijoje. Nes tai yra vienintelė knyga, kurioje mes matom tiesą apie Dievą. Žiūrint į Bibliją, galbūt mes negalim matyti tiesioginių raginimų jausti Dievo artumą, lėkti, ieškoti Dievo artumą. Taigi, užduokim klausimą. Ką Biblija kalba apie Dievo artumą? Ar jisai egzistuoja ar ne? Ką mes galime apskritai vadinti Dievo artumu? Aš noriu iš Biblijos pasidalinti kai kuriamis eilutėmis. Štai iš psalmių knygos 42 skyriaus pirma eilutė sako, kaip elnė geidžia upelio vandens, taip mano siela geidžia tavęs, o Dieve. Rašto vieta kalbanti apie didžiulį Dievo troškimą. Ar tai kalbam apie Dievo artumą? Kodėl psalmininkas taip kalba? Kodėl psalmininko siela geidžia Dievo? Jiem reikalingi jo atsakymai, jiem reikalingi problemų sprendimai. Kodėl psalmininkui reikalingas pats Dievas, o ne Dievo darbai, ne Dievo stebuklai? Jokūbas 4 skyriaus 8 eilutėje kalba, artinkimės prie Dievo ir jis artinsis prie jūsų. Vau. Artinkis prie Dievo, jis artinsis. Psalmė 73, 28 eilutė sako, man gera artėti prie Dievo. Mato 11:28 sako, ateikite pas mane visi, čia kalba Jėzus, ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislikti, aš jūs atgaivinsiu. Žiūrint į visas šias rašto vietas, galime padaryti išvadas tokias. Pirma, kad žmogus gali trokšti Dievą. Ir mes tai matom, žmogus trokšta Dievą. Antra, Dievas artinasi prie žmogaus. Trečia, Jėzus atgaivins atėjusi pas jį. Ar tai susiję su Dievo artumu? Mes žiūrėsim toliau ir mes tai matysim. Apie ką tai kalbama? Jeigu maldoje niekas nevyksta, jeigu iš tiesų malda yra tik tais žodžių berimas į sieną, į orą, kaip paaiškinti šiuos Biblijos žodžius, kai tikintieji, psalmininkai, čia ir naujajame testamente matom, buvo troškimas Dievo, tas pats ir Jokūbas sako, artinkitės prie Dievo, ir kas tas artinimasis, kaip tas Dievas artės prie mūsų, kas tai vyks? Iš ties tai iškelia klausimus, galbūt tie, kurie mylėjo Dievą, kažką patyrė daugiau galbūt negu kad mes. Kodėl jie taip užrašė? Dievas per Jėzų bendrauja su tais, kurie jo ieško. Dievas leidžia. Mes galim matyti iš čia, kad visgi Dievas leidžia kažkaip tai save patirti. Kaip sutuoktiniai šeimoje gali patirti vienas kito artumą bendraudami, būdami šalia, taip ir krikščionis būdamas su Dievu. Būtų keista, jeigu čia būtų kalbama apie Dievo pažinimą,
kurį žmogus gali suprasti tik tais protu, žinoti apie tai ir tuo viskas baigtis. Psalmininkas geidžia Dievo. Įsivaizduokit, kaip elnė vandens geidžia, kažkada mūsų pastorius kalbėjo irgi šios vietos, kad kaip elnė geidžia, tai didžiulis troškulys, kai dikumoje elnė geidžia vandens. Jiem tai yra, jis brangus. Jonas 5 skyriaus 39 eilutėje sako, čia Jėzus kalba, jis užrašęs jo žodžius, jūs tyrinėjate raštus, nes manote, juose turi amžinai gyvenimą. O raštai liūdė apie mane, bet jūs nenorite ateiti pas mane, kad turėtumėte gyvenimą. Jėzus kviečia ateiti pas jį, ne tik nagrinėti raštus, bet ateiti pasitikėti juo, pasitikėti. Ateiti. Filipiečiams 4 skyriaus 6-7 eilutė sako, čia kaip ir Krisas, labai ši eilutė labai sutampa su jo mintimi, nieko nesirūpinkite, bet visose reikaluose malda ir prašymu su padėka, jūsų troškimai tesidaro žinomi Dievui. Ir Dievo ramybė, pranokstanti visokį supratimą, saugos jūsų širdis ir mintis Kristuje Jėzuje. Dievo ramybė, ne tavo sugalvota ramybė, bet Dievo ramybė, kada kalbėsiu su Dievu, kada atiduodi Dievui savo vargus. Dievo ramybė Kristuje Jėzuje saugos tave. Išties Paulius kalba apie netikinčiam žmogui visiškai nesuprantamą dalyką, kad kai mes atiduodam vargus Dievui, to, ko nesupranta mūsų protas, ateina į mūsų širdį, jo ramybė, jinai saugo. Taip pat, jeigu mes nagrinėjom Naująjį Testamentą, mes aiškiai pamatom ir Jėzaus pažadą dėl šventosios dvasios. Kad jisai sako, kad jisai kaip prisikels, jisai atsius pažadą, tai yra šventąją dvasią, kuri bus kiekviename krikščionėje, kuris priims Jėzų. Ir jinai bus godėjas, globėjas ir mokytojas. Jis atsius mums ją ir jisai mums ją atsiunti, bet aš kalbėdamas mums neturiu mintyje viso pasaulio, visus žmonės, kad jis atsiunti šventąją dvasį visiems žmonėms. Ne, šventoji dvasė neateis pas hinduizmą, islamą, jehovizmą ir kitas nebiblijinės religijas tikinčių žmonės, tuo labiau pas netikinčius. Tie, kurie tik priėmė Jėzų Kristų, pas juos ateina šventoji dvasia ir jinai moko, godžia. Ir apie šventąją dvasią mes randam irgi daug rašto vietų, dėl laiko stokos aš keletą perskaitysiu. Apaštalų darbų knygoje, 2:4 matom, sako, čia apie mokinius, visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Apaštalų darbų 13:52 sakoma, mokiniai buvo pilni džiaugsmo ir šventosios dvasios. Romiečiams laiške 14:17 sakoma, Dievo karalystė nėra valgymas ir gėrimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Romiečiams 15:13 sakoma, tegul vilties Dievas pripildo jūs dideliu džiaugsmu ir tikėjimo ramybė, kad šventosios dvasios jėga būtumėte pertekę vilties, kad šventosios dvasios jėga būtumėt pertiekę vilties. Išties perskaičiau ne vieną rašto eilutę ir ką būtų galima išvelgti, tai pirma gal tai, kad krikščionis tapdavo pilni šventosios dvasios, mes tai matom. Antra, kad buvimas šventoje dvasioje pasireiškia ramybė, džiaugsmu, jėga. Viešpats mes matom, kad eina link žmogaus. Šventoji dvasia atneša ramybę. Ir atsakant į klausimą, ar mitas yra Dievo artumas, galėčiau atsakyti remdamasis šitom rašto eilutėm, kuriam buvo
perskaitęs, kad taip, žmogus gali išgyventi Dievo artumą. Tu gali šlovindamas Dievą priartėti prie jo. Dievas artinasi prie tavęs per Jėzų Kristų. Bet svarbiausias dalykas, kurį aš noriu čia pabrėžti, yra tas, kad Biblija niekada neragina ieškoti jausmų, lėkti ieškoti jausmų. Biblija ragina ieškoti paties Dievo, nepergyvenimu, tikėti Jėzaus Kristaus auka ir šlovinti. Todėl krikščionis gyvena ne jausmais, ne pergyvenimais. Jeigu šiandien aš neturiu nuotaikos, tai nereiškia, kad Dievas yra 5 metrai už manęs, bet ne šalia manęs. Jis kaip buvo manyje, taip ir yra. Todėl, kad šventoji dvasia gyvena viduje kiekviename krikščionėje, kuris išpažįsta Jėzų. Hebrajams 10 skyrius 38 eilutė sako, bet Teisusis gyvens tikėjimu. Ir jeigu jis atsitrauktų, mano siela juo nebesigerės. Štai, brangieji, atsiminkim, kad tikėjimas ir dar kartą tikėjimas, jis užtikrina ryšį su Dievu. Kartais tai sunkiau yra suvokti galbūt jausmingiams žmonėms, kai, sakykime, viskas yra daugiau statoma ant jausmų, čia jauti gerą nuotaiką, čia jauti blogą nuotaiką ir atrodo taip, ir Dievas lyg ir laksto, tai arčiau, tai toliau. Visada tikėk Kristumi, visada pasitikėk juo. Dievas krikščionių leidžiasi pažįstamas per raštą ir per asmeninius išgyvenimus. Taigi, baigiant, noriu dar pabrėžti tuos dalykus, apie kuriuos aš kalbėjau, kad Dievas leidžia patirti tau jį, bet asmeniniai išgyvenimai niekada nėra rodiklis. Viešpats leidžia Efeziečiams 5 skyrius 19 eilutė sako ir nepasigerkite vynu, kuriame pasileidimas, bet būkite pilni dvasios. Todėl šlovinkime Dievą, šlovinkime už tai, kad jis atidavė Jėzų Kristų. Aš kalbu savo asmeninėse maldose, šlovinkime jį, kalbėkime jam, negalime šlovinti jo. Kalbėkime jam, būkime su juo, neteikime į maldą vien dėl savo poreikių, dėl kažkokių tai poreikių, kurių vis daugėja su kiekviena diena, jie nebetelpa į mūsų dienoraščius. Ieškokime paties Dievo. Ką reiškia ieškokime? Bandykime ateiti ir su juo pasikalbėti, pabūti su juo. Mes taip pažinsime jį, mes taip priartėsime prie jo. Mes šlovindami Dievą, šlovindami Jėzų, mes atsiveriam jam, mes pamatom jo didybę, kaip psalmininkas vienas kalba, kad kai jis atėjo į šventyklą, jo akis atsiveria. Taigi, mūsų akis atsiveria, kada mes ateinam pas Dievą. Jis yra gražus. Aš kalbu jau paskutinius žodžius ir noriu, kad atsimintumėm kitiem metam. Dievas yra geras, Dievas yra gražus, jis yra nuostabus, jis gali būti tavo mylimiausias viešpats, jeigu tu ateisi pas jį, atsiversi ir būsi su juo. Jis tavęs laukia per Jėzų Kristų. Tad pasilikim su juo.